prie naujo video. Mes žaisim Minecraft'ą. Ir aš jau turiu savo hatą, aš jas nerodysiu dar kol kas. Pamatysiu, kaip aš ją statau per šį video. Aš ją dabar turiu ten. Negražiai. Taip, pažiūrėsiu čia tą video. Jau naktis. Jau vakarė. Einam į namus. Išsimiegojau. Ok. Viskas lova. Siurbė grindis. Ui, dabar kaip šviesu. Ir dabar jau tikrai galim. Čia ne mūsų kalnas. O gal mūsų? Mūsų. Bum. Einam. Neinam. Einam čia. Štai čia. Va. Čia net nėra mūsų namo. Tai jokauju. Čia aš parašyta man. Čia mano draugas irgi. Jam atsitiko tas pas, kas man buvo atsitikę. Kodėl aš jau buvo. Dabar negalėsiu visą parą žaisti Minecraft'o. Gali pažiūrėti, kaip aš žaidžiu. Nieko. Nereikia taip visada žaisti. Ir gyvensi ir bėjo. Aš tau labai patinka. Kur mūsų nameliai? Užlipsiu į aukštą kalną. Jis turi būti kažkokio kalno. Namas. Mano. Nukrisiu. Generuos. Vėl siurbė. Įdžiu namelį. Kur tu? Žalė. Ne, man ne žalė sveikia. Bum. Kur namelis? Aš būtų pabūdėjau surašyti koordinatės. Nu tai aš nesuprantu, ten tų koordinatės man nereikia. Aš tau galiu padaryti, bet... Nu man nereikia. Man reikia medienos. Nu žodinuoja pasidaryti. Žodžiu, man reikia pasidaryti įrankius. Pirma reikia man medienos. Kad būtų, kad gaučiau crafting table. Mediena. 132 žaidimų. Va, ok. Va. Štuonė. Tada pasidaryt crafting table vieną. Tada stiku. Daug. Ir tada paimt svordą, pikeksą, manau, ir kirvį. Kokį tu gerai? Lanką dar būtų gerai gaut. Šitų, nu, dar pasiliksiu. Crafting table irgi pasiimsiu. Ir reikės naujus namus statyti, nes ir taip tam buvo tokie. Tokie. Gerai, kad lovą pasiimsiu. Jau, kokį gerą žaidimą dabar. O, Jezu, kai... Oi. Man nereikia šitų. Tai... Einam iškart naujas vietas. Tai aš manau, kažkur čia galim. Kol kas... Oi, jis greviau nieko. Su kardu, kad greuna niekas. Aš! Tai, va, manau, va, čia va bus. Tai... Jisai, manau, bus iš medžio. Nes nenoriu...
Ai, tai aš eksą turiu. Eks. Palauk. Oh my god. Šitą padedu čia, šitą padedu čia ir dabar su eksu. Jeigu bus viškai blogas garsas ir nesigirdės, ką aš kalbu, tai galit pasigarsinti, nes čia pas mus oi, labai ūrza. Tvarko namus. Tai viškai ūrza. Sorry. Už tokius dalykus, kad taip darome. Pasidarysiu tokių daug. Ir manau, galim pastatyti savo mini chatą. Okay. Šitą padedam čia, šitą padedam čia. Statom savo chatą. Mini. Nu ką tu čia, netrukdyk man filmuot. Nereikia man žolių. Mums didelio namelio irgi nereikia. Kada yra medienos gabaliukas? Oi kaip ūdžia, oi kaip ūdžia, oi kaip ūdžia. Ir dabar dar mums reikia sieną. Į kampus sudėsiu. Dar yra dangčiai sudėsiu. Oi. Mano hata bus labai keista. Turiu padarę streamą. Dar bus ir dirto mano hatoj. Dirto namas. Va, mano namas. Pavadė. Kaip nubo. Ir iš medienos, ir iš stauno, ir iš dirto. Skaudinės. Sakyčiau, palyginu su mano, tai šūdinas. Nu, sakyk negražių žodžių pas mane. Tai bloga namą. Čia mano namelis. O grindis bus iš... Bus gerai tokios grindis. Kokias? Trepsim, trepsim ant grindų. Koks gražus. O jezu, aš jau... Jo, aš čia gal geriau užsistatysiu. Stogą man... Ai, nereikia to stogo. Nes kam tas stogas, va. Padėsiu lovą, crafting table, lovą, dabar crafting table, bububibibi, chesto man reikia, ar užteks man medienos chestui, neužteks. Kad turėtų šiuo būtų užtekę. Crafting table. Chest. Man dar reikia trijų medienos. Einam prisikirsti medienos. Tuose. Kaip ūdžia. Tikrai, jeigu nesigirdės, kaip aš kalbu, nepykit, aš nekaltas. Ne, aš užsakiau. Nepamirškite paspaus mygtuką subscribe, kol aš kartu medį. Ir like. Ir vartelį paskambaliot. Oi, kaip gražiai atrodo mano hata. Oi, kaip šlyks. Gerai, ar aš iš viso medienos gavau? Gavau. Pasidarau ją į planksus. Kodėl aš vis tiek negaliu pasidaryti? Aš jau pasiskraibinti. Aš jau visi galiu su... Puiku. Ir dar parašysiu hatą.
Хата. Pirmas dalykas, reikia man često. Aš, va, čia bus mano čestas. Ir į čestą sudėdu visus keistus dalykėlius. Šiaip man maisto reikėtų. Bet aš turiu, bet man reikia išsikėpti. Taip, negalvau, kad taip ilgai filmuosim, bet kartą gal pasiliksiu. Dabar parašysim ant savo chatos. Pašykit. Nu, baigtų taip negražiai kalbėt. Nebaigsiu. Blogas. Parašysim. Chatas. Matės, jūs kaip. Chata. Kaip čia kristai atrodo, kad tas tomas. Liuks. Chata liuks. Chata liuks. Va, mano chata liuks. Mano viešbutis chata liuks. Chata liuks. Chata liuks. Oi, ne, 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 man nereikia šito ženklo. Važiuojam į, einam į mano chata liuks. Čia viskas taip tamsu. Einam čia, einam čia. Į chatą. Hū, einam miegot. Dar viena. Wow. O tik ką dar, ne, ne, ne. Jau rytas ar jau naktis? Dar kartą miegam. Ilgiau pamiegam biški. Atsikeliam. Kodėl dar vis naktis? Aš nieko nematau. Aš gal einu į savo chatą. Ilgai miegosiu. Miegam ilgai. Dun, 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 dun. Rytas. Puiku. Nauja diena. Nauji iššūkiai. Pirmas dalykas. Noriu nors vieną levelio. Antras dalykas. Jau reikėtų įtkasinėtis. Tai manau, čia ir užbaigsim video. I, tai nepamirškite paspausti mygtuką subscribe. Palaikinti šitą video ir iki kito karto. Ate.